Taigi reiškia, kaip išsaugoti žiedus, auksinius ar sidabrinius. Yra programa, kuri irgi yra universali, vadinasi, ir su gadžetais veikianti, ir su medžiaga veikianti. Kaip? Ogi medžiaga interaktyvi. Auksas ir sidabras turi interaktyvių priemaišų. Tai va dabar mes suprantam, kaip yra akivaizdžiai debesies ryšys su atitinkama Wi-Fi teritorija. Tai va, kaip žmogus turi potencinę energiją ir kinetinę energiją. Kaip kinetinė energija atsiranda išjungus internetą, miegant. Tai va kilo klausimas, ar mes turim kurti atitinkamus miego ausinės kinetinės. Va, ar atitinkamas kinetinės kepuraitės naktinius ir toliau rinka kinetinė, kaip išsaugoti ryšį ir pailsėti. Tai vat, tokia mano mintis kyla apie tuos kompusek, reiškia universalų, reiškia programavimu savo žiedų, nes be šifro visi bandydami išdraskyti sektantai tavo privatumą, kartais sugriauna 2 žmonių gyvenimus, o atsakomybė kliūva, taigi policija nesirūpina. Taigi paranojinis pasaulis dalinasi į 2 pagrindinius dalykus - teisinę atsakomybę, technologinę kūrybą. Viena potencinė, kita kinetinė. Kaip ir visada, bet kuri dvilypa idėja, kaip netgi tas pasaulinis žmogaus vaizdas kaip raudona ir žalia. Arba pliusas minusas gravitacija. Visos priemonės, kurios galinčios žmogų sugriauti ir atgimdyti iš naujo.